Pilsims, ar jūs ir šiandien aš žaisiu Minecraft Pocket Edition atnaujintas, tai atleisti tai, kad sakiau, kad mūsų pusėsirė, bet iškėlau tokių problemų, kad mano pusėsirės lėktuvas. Biški pavėlavo, tai dabar nufilmuosiu video be jos, taigi nufilmuoju. Blėm, kiek šitą turinį nereikalingų turiu savo inventorių. Wow. Čia irgi nepėvalė. Dabar naktis, dabar naktis. Gerai, nieko nebuvo, nieko nematėt, nieko jūs nematėt, nieko jūs apsaugiučiai nematėt, bet aš ir tai bečiai tų galvų vairų daiktas. I am special to me. Iš karto įrungsiu. Ne, įrungsiu. Šitas šūdas. Kalnas. Godžiu apie iš karto. Gerai, vėliau vėl ateisiu čia. Biškai kalba pasimainimą užteks. Gerai. Stabdus. Taigi, grįžau po pauzės, biškai atėjo mano baldai. Taip, ką padarysiu?